Sveiki mano brangieji, kas žiūrite gruodį, sveikinu su artėjančiais 2025-aisiais, kas žiūrite sausį, sveikinu su atėjusiais 25-aisiais ir tikiuosi, jog jau esate pasiruošę savo 25-uosius padaryti dar nuostabesnius, nei buvo praeiti metai. Taip pat noriu pradžiuginti su pasibaigusiu retrogradiniu Merkurijumi. Sausio mėnesį nebejausite nei retro Merkurijaus, nei jo retro šešėlinio poveikio, viskas eina pirmyn. Tai reiškia keletą mėnesių iki kito retrogradinio Merkurijaus yra puikus laikas naujoms pradžioms. Eiti į naują darbą, imtis naujų projektų, atsidaryti savo verslus, įsigyti brangius pirkinius, persikraustyti į kitą vietą, į kitą šalį, aplikuoti į studijas. Žodžiu, viskas, kas jums atrodo svarbu ir kas susijęs su naujomis pradžiomis, visko galite imtis. Kai žiūrite mane pirmą kartą, noriu informuoti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, ascendento ženklą ir Mėnulio ženklą. Tuomet jūs matysite visą bendrą detalų mėnesio vaizdą. Jeigu nežinote savo Mėnulio ir ascendento pozicijų, paliksiu aprašyme po šio vaizdo įrašu kitą trumpą 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame viską detaliai paaiškinu, ką daryti, kaip tai susižinoti. Na ir taipogi, jeigu esate nauji svečiai, tai greičiausiai dar nematėte, kanale jau galite rasti išsamių prognozių 25 metams kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio. Taipogi porą pokyčių prognozių, vieni pokyčiai, kurie jūsų laukia pagal jūsų įprastus zodiako ženklus, o kita prognozė pokyčiai, kurie laukia jūsų pagal kinų zodiako ženklą. Tai prognozių 25 metams jau yra ganėtinai daug. Kada tik turite laiko ir noro, galite klausyti. Na ir jeigu norite pamatyti kanale dar daugiau vaizdo įrašų, tai man reikalingas jūsų aktyvumas, kuo daugiau paspausta patinka mygtukų, kuo daugiau parašyta komentarų, kuo daugiau pasidalinta su žmonėmis, kuriems tai būtų aktualu, kuo daugiau žmonių, kurie užsiprenumeravo šį kanalą. Tuo sparčiau kanalas augs ir tuo daugiau prognozių atsiras šiame kanale. Na ir kas nežiūrėjote gruodžio mėnesio prognozės, tai noriu dar kartą informuoti, kad nuo šiol mano vaizdo įrašai turi 4 užsienio kalbų subtitrus. Tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taip kad tie, kas turite užsieniečių savo artimųjų rate, nuo šiol galėsite prognozes aptarti ir su jais. Na, o dabar galėsime pereiti prie tarologinės prognozės. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams 25 metų sausio 1 savaitę. Bei vienas patarimas skorpionams apie jų sausio mėnesį. Na kągi skorpionai, pati svarbiausia savaitė pas jūs bus 3, iškrito netgi 3 didieji arkanai. 1 taipogi svarbi, iškrito porą didžiųjų arkanų. Tai iškart ir pradėkime nuo 1 savaitės. Apskritai pas jūs gana daug finansinių kortų iškrito, tai reiškia mėnesis bus kupinas kažkokių tais finansinių reikalų. Ir jums iškrito 2 labai panašios, bet to pačiu ir priešingos kortos, tai yra velnias ir įsimylėliai. Bet principas yra kortų iliustracijos apskritai labai panašios, taip mes matome velnę, mes matome angelą ir mes matome moterį vyrą, taip. Tai pagal velnio kortą gali būti, kad 1 savaitę turėsite kažkokių reikalų su valstybinėmis institucijomis. Mokesčių inspekcija, vartotojų teisių reikalai, užimtumo tarnyba, policija, valstybinis universitetas, valstybinė mokykla, valstybinė poliklinika, klinikos, viskas, kas yra valstybinio, taip.
Tai arba gali būti finansinės institucijos, tokios kaip bankai. Tai vat kažkas pirmąją savaitę gali būti susijusios su šitais reikalais, kadangi šalia to jums iškrito monetų septynetas, kuris vėlgi rodo analizę savo finansinės situacijos, kad galbūt lik norėtųsi daugiau pinigų, mąstymą, kaip čia padaryti, kad tų pinigų padaugėtų, taip, bet prie to paties aukštus finansus rodo ir jau kažkokį tais derlių, kurį jūs galite pajausti. Taip, vat anksčiau jūs stengiatės, tai vat sausio pirmąją savaitę jūs jau galite pajausti tuos pirmuosius vaisius. Ir prie to paties įsimylėliai. Vėlgi, dviejų žmonių sąjunga, taip, tai gali būti ne tik dviejų žmonių sąjunga, bet pavyzdžiui jūsų ir kažkokio tais banko sąjunga, taip, dėl geresnės jūsų finansinės padėties, dėl paskolos, dėl verslo kažkokių dalykų. Tai vat dviejų žmonių sąjunga arba, kadangi tai yra dvynių korta, gali būti pasirinkimas iš dviejų variantų. Jūs turėsite kažką tais rinktis pirmąją savaitę. Na ir taipogi tai yra pirkimo pardavimo sandoriai. Tai gali būti, kad pavyzdžiui turėsite kažkokį tais pirmąją savaitę pirkimo pardavimo sandorį, į kurį bus įveltos valstybinės institucijos. Galbūt net pavyzdžiui yra kažkoksai tai nepasitenkinimas kreiptasi į vartotojų teisių komisiją, sakykime, nes kažkoksai tai pirkimo pardavimo aktas nebuvo įvykdytas, taip, galbūt prekė nebuvo kokybiška, norėjot grąžinti, taip, jums pinigų nenori grąžinti atgal, jūs kreipiatės į vartotojų teisės. Na, įvairiausios tokios situacijos gali būti pas jūs pirmąją savaitę. Arba bus kažkas tiesiog, kas susiję su pinigais, su institucijomis, kurios yra aukščiau jūsų, kuriom jūs turite paklusti. Na ir su kažkokiu tais pasirinkimu iš dviejų variantų. Arba su kažkokia tais komunikacija tarp dviejų žmonių, arba būtent kažkoksai tai pirkimo pardavimo sandoris. Tai va tokia pas jūs pirmoji savaitė. Antroji savaitė pas jūs toks jausmas, kad gali tęstis ta pati tema. Kodėl taip sakau, nes jums iškrito dar vienas didysis arkanas – teisingumas. O teisingumas pas mus susijęs su kontraktais, sutartimis, su teismais, su teisiniais reikalais, taip, tai labai arti yra būtent tų valstybinių institucijų. Bet kažkam tai gali būti nesusiję, tai gali būti, kad jūs ieškosite teisingumo antrąją savaitę, tai gali būti, kad jūs kovosite už tą teisingumą, gali būti, kad pasirašysite kažkokias tai sutartis, taip, tai yra pavyzdžiui darbo sutartis, paskolos sutartis, bendradarbiavimo su kažkuo sutartis. Na, kokios tik tai būna galimybės, taip visos gali jums išsipildyti. Ir prie to paties jums iškrito lazdų tūzas ir lazdų trejetas. Lazdų tūzas yra toksai impulsas, užsidegimas, imtis kažko tais, imtis tos idėjos, įvykdyti tą savo žingsnį, taip, ir lazdų trejetas būtent jau yra tas pirmasis žingsnis. Ne tik, kad idėja pas jūs ateina, jūs susidegat, bet jūs nusprendžiate, kad iškart tą pačią savaitę jūs ir imatės to žingsnio, taip. Viskas, kas susijęs su fiziniais dalykais, taip. Ir kadangi šalia iškrito būtent ta teisingumo korta, tai koksai tai fizinis dalykas gali būti. Na, pavyzdžiui, nuėjimas pas advokatą, taip yra fizinis veiksmas. Nuėjimas pas teisininką, tiesiog pasikonsultuoti dėl tų reikalų, taip. Nuosprendis paduoti tą kitą pusę į teismą, taip. Na, įvairiausi tokie dalykai gali būti, bet taipogi teisingumo korta gali rodyti ir kažkokius tai dokumentus, taip, pasą, kažkokią tai kortelę, vizas. Tai, pavyzdžiui, antrąją savaitę jūs galite gauti kažkokį tais leidimą, kažkokį tais dokumentą, kurio jūs laukite. Ir su to dokumento pagalba jūs galite pagaliau išvykti į tas valstybės, kurias jūs norėjote aplankyti, taip. Arba, sakykime, gavote leidimą
kažkur tai statyti kažkokį tais pastatą, ar gavote dar kažkokių tais kitų leidimų, kurių jums reikėjo ir jūs pagaliau galite imtis tų žingsnių, tai pas jūs atsiranda užsidegimas, motyvacija, nes jūs gavote tą kažkokį tais leidimą. Tai vėlgi netoli nukeliavome nuo tų teisinių reikalų, taip, valstybinių reikalų, vėlgi kažkokie tais teisiniai dalykai. Toliau trečiąją savaitę. Trečioji savaitė pas jūs pati įdomiausia, taip, ir kortos labai skirtingos iškrito ir galima čia įvairiausių scenarijų pamatyti. Tai pirmoji korta, kuri iškrito, pasaulis. Kažkokio tais periodo pabaiga. Na, pavyzdžiui, ilgą laiką jūs aplikavote kažkur tais ar valstybei, kad kažkokius leidimus gauti, taip, ar kažkokius dokumentus, ar kažkokiom studijom, ar dar kažkam. Ir jūs laukėt, kada gausite tą atsakymą. Ir antrąją savaitę jūs gaunate tą atsakymą ir jūsų tas laukimo periodas užsidaro. Ir jūs švenčiate, taip keliate taurę už artėjančią naują pradžią savo gyvenime. Ką reikia padaryti? Pažiūrėti atgal į praeitį, ką išmokote, ką kartotumėt, ko nebekartotumėt, atšvęsti savo tą rezultatą ir pasiruošti naujam etapui, taip. Na ir taipogi pasaulio korta, viską, kas susijęs su pasauliu. Vėlgi kelionės, užsienis, pažintis užsienyje ir bendravimas per nuotolį, per socialinius tinklus. Tai pirma korta jums iškrito tokia. Kita korta, kuri jums iškrito, yra Mėnulio korta. Mėnulio korta gali parodyti sustiprėjusią intuiciją, gali parodyti, kad kažko jūs nematote trečiąją savaitę, neskubėkite daryti išvadų, nes gali būti tiesiog, kad nematote visų tos situacijos detalių, kažkas nori kažką nuo jūsų nuslėpti. Gali būti sustiprėjusi intuicija, ryškesni sapnai, o galbūt jūs pasinersite į dvasinius, ezoterinius dalykus, taip, kažkokias tai praktikas. Na ir taipogi Mėnulis yra moteriška energetika, tai viskas, kas susijęs su moteriškumu ir viskas, kas susijęs su motinystė. Ir prie to paties jums iškrenta imperatorius, o imperatorius yra valdingas vyrukas, viskas turi būti pagal jį, jisai yra užsispyręs, jisai yra atsakingas. Tai ką mes galiausiai matome? Mes matome moterišką energetiką ir vyrišką energetiką. Tai yra pora, tai gali būti tėvai. Ir mes matome būtent tą pasaulio kortą, taip. Galbūt jūs švenčiate už savo tėvus, galbūt jūs švenčiate vestuves, nes kažkokia tai draugų pora taip susitokia. Galbūt tai yra jūsų tandemas su antraja pusė ir jūs švenčiate, kad pagaliau atradote tokį žmogų. Galbūt jūs sužinojote būtent naujieną apie nėštumą, taip, ir suprantate, kad ateina pas jūs naujas gyvenimo etapas. Arba, kaip ir sakiau, tiesiog neskubėkite daryti kažkokių tais išvadų trečiąją savaitę, taip. Labai įdomios kortos būtent tai trečiai savaitei, ar čia pas jūs kažkas baigėsi, ar su kažkuo kontaktuojate per nuotolį, pavyzdžiui, bendraujate su savo mama, tėčiu per nuotolį, taip, nes esate kitoje šalyje. Būtent mes matėme antrąją savaitę, kad galbūt jūs kažkur tais išvyksite, o trečiąją taip bendrausite per nuotolį. Galbūt tai yra pažintis iš užsienio, arba pavyzdžiui jūs pasakote savo antrai pusiai, kad esate nėščia, tai reiškia vyrukas iškart turi prisimti didesnį kiekį atsakomybių, taip, jau ne tik už savo moterį, bet ir už vaikelį, ir jūs tuo pačiu suprantate, kad jūsų tas vienišiaus etapas gyvenime baigėsi ir ateis kitas etapas kupinas naujų potyrių ir atsakomybių. Tad gali būti įvairios tokios situacijos. Čia svarbu išmokti pamokas, nesinešti senų klaidų į ateitį, taip, ir atšvęsti kažką tais, kas susibaigia, arba tiesiog bendrauti per nuotolį su užsieniečiais, su žmonėmis, kurie yra toli nuo jūsų. Pagal Mėnulio kortą neskubėkite daryti išvadų, nematote pilnai situacijos. Galite užsiimti įvairiomis moteriškumo praktikomis, ezoteriniais dalykais, religiniais dalykais, taip.
lavinti savo intuiciją, sujautrėti galbūt irgi gali būti, kad būsite jautresni. Na ir šalia gali būti, kad turėsite tokį vyruką, kuris bus užsispyręs, griežtas, bet jisai turi prisiėmęs daug atsakomybių. Tai galbūt iš jo išgirsite kažkokią informaciją, kuri jums nepatiks, bet tada, kaip ir sakiau, vėlgi nežinote, pilno vaizdo jūs nematote, tai neskubėkite daryti išvadų. Galbūt tai bus jūsų tėtis, taip, kuris kažkaip tais padės jums 3 savaitę. O galbūt tai būsite jūs prisiėmęs kažkokį tai lyderio vaidmenį 3 savaitę ir žmonės turės jūsų klausyti, taip, būtent tie, kurie bus jūsų grupėje ar tie, kurie bus jums pavaldus. Tai gali būti, kad turėsite tokį mokytojo vaidmenį 3 savaitę. Na ir paskutinioji savaitė susijusi vėlgi su finansiniais dalykais. Ir jums iškrenta monetų 6, kuris rodo, kad arba turėsite tiek pinigų, kad su kažkuo dalinsitės, kažkam bandysite padėti, taip, ar savo šeimai, ar kažkokiom labdaringom organizacijom, kuriuom to reikia. Arba būsite tas žmogus, kuris gaus pinigų, taip. Pavyzdžiui, turėjote čia konfliktą dėl pirkimo pardavimo sandorio, taip, tai gali būti, kad paskutinėje savaitė jums bus išmokėti, pavyzdžiui, pinigai. Prie to paties jums iškrenta monetų 4. Monetų 4 rodo būtent santaupas, mūsų finansinį pagrindą, mūsų skrinelę, kurioje mes laikome kažkokias tai santaupas, taip, juodai dienai, kaip visi sako. Tai gali būtent tas krepšelis jūsų padidėti paskutinėje savaitė dėl to, kad iš kažko gavote dar papildomai pajamų, taip. Arba tiesiog bandysite persidėlioti savo finansus, kad dalį atiduodate, liekate su kiek jau ten liko tų pajamų, taip, ir tų santaupų. Tai labai priklauso nuo jūsų situacijos, taip, kokiame finansinėme etape jūs esate. Na ir taipogi jums iškrito vėlgi lazdų tūzas, kurį jūs turėjote 2 savaitę, taip. Tai yra tie pagerėję finansiniai reikalai, ar tie finansiniai mainai, ar kažkas tokio, vėlgi duos jums tą užsidegimą, tą liepsnelę ir jūs nuspręsite imtis kažkokių tais naujų veiksmų. Galbūt jums reikėjo tų pinigų, kad jūs, nežinau, kurtumėt savo verslą, nusipirktumėt kažkokias tai studijas, kažkur tais pakeliautumėt, nusipirktumėt pamokėlės vairavimo, taip. Na ir pavyzdžiui, tie finansai, tos santaupos paskutinėje savaitė jums suteiks tą galimybę, taip, paimti tą lazdą į rankas ir daryti kažką, ką seniai norėjote padaryti, taip, būsite užsimotyvavę. Tai tokia puikia mėnesio pabaiga, kad ir kas čia bus mėnesio pradžioje, būtent ar tie sutarčių reikalai, dokumentų, teisiniai reikalai, taip, paskutinėje savaitė jūs džiaugsitės savo finansais ir tai net jūs pastumės imtis kažkokių tais dalykų, veiklų, galbūt kažkur pakeliauti, taip. Na ir mėnesio patarimas, jums iškrito dar viena finansinė korta, monetų 10. Ir šeimos puikia korta, ir finansų puikia korta, ypatingai kas liečia šeimos finansus, taip, kažkokius tai finansinius reikalus ne jūsų atskirai kaip žmogaus, bet jūsų kaip šeimos. Gali padidėti būtent jūsų šeimos kraitis, taip, nes galbūt pagerėjo ne jūsų finansinė padėtis, o jūsų antrosios pusės. Gali būti, kad jūs dalinsitės savo tuo turtu, gali būti, kad jūs įsigysite kažką būtent šeimos nekilnojamą turtą, šeimos automobilį. Na, žodžiu, tiesiog puikia korta monetų 10 yra aukščiausio lygio finansinė situacija. Galbūt jūs daug prisitaupysite kaip šeima. Puikia korta pirkimo pardavimo sandoriams, būtent tai, ką jūs perkate savo šeimai, kad visa šeima galėtų panaudoti ir jaustų naudą. Puikia finansinė situacija,
Na ir puikus, harmoningas laikas praleistas su visa šeima. Tai žodžiu, dėl finansinių dalykų turėtumėt nepergyventi taip, nes sausis bus tame puikus. Ir kad ir kokie čia reikalai būtų teisiniai susiję su pinigais, galiausiai paskutinėje savaitėje jūs turėtumėt pamatyti tą rezultatą. Net jeigu ta situacija taip susijusi su teisiniais reikalais ir pinigais pakryps ne ta linkme, tai gali būti, kad tie pinigai vis tiek pas jūs sugrįš per jūsų šeimyną, taip. Tai bet kokiu atveju finansinė situacija bus gera. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio mėnesį, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.